šiandien iš tikrųjų šito momento laukėme ilgokai ir suprantama kodėl, nes objektas yra sudėtingas. Žmonės mato tik paviršių, bet nemato, kas yra po žemė, nes didžioji dalis darbų realiai vyko po žemėmis, o ne virš žemė. Tačiau tikiu, kad šis darbas ir šis vietukas, kaip jau ir buvo gražiai pasakyta, pagerins susisiekimą, sumažins šiek tiek kamščius ir stipriai pagerins patekimą į miesto centrinę dalį. Šis naujasis įspūdingas statinys, naujoji estakada, oficialiai atidaroma.